Labadiena. Sveiki. Vakar Maskvos centre griaudėjo šūviai, 4 saugumo pareigūnai sužeisti, 1 nukautas. Vakar buvo Vladimiro Putino metinė spaudos konferencija, šiandien rusai švenčia saugumiečio dieną. Ar tai kaip nors susiję, kaip jūs manote, ar šitas įvykis, šitas susišaudimas turėjo politinę potekstę ar ne? Aš manyčiau, kad įvykiai greičiausiai susiję, nes matyt, čia yra kažkokio asmens, nepasitenkinimo ar protesto išraiška, bet rimtesnės politinės potekstės ar kažkokių tenais dalykų, kurie galėtų kažkaip tai keisti Rusiją ar kažkaip parodyti kažką kito apie Rusiją, aš nematau tai. Tai, ką vakar kažkas svarstė Rusijoje, kad čia signalas valdančiam režimui arba kaip tik valdančio režimo bandymas užveržti viską ir parodyti, kad čia... O ne, šį kartą tikrai yra Rusijoje buvę ne vienas atvejis, aš tikrai siečiau ne vieną labai garsų teroro aktą su vat būtent tuo, ką jūs sakote, tai yra bandymai sužveršti kažkokius tenais paskutinius likučius ten laisvės. Čia netas atvejis. Ne, tikrai nemanyčiau, kad čia netas atvejis. Vakarykštė Vladimiro Putino spaudos konferencija buvo ko nors įdomi ir svarbi, ar ne? Mano požiūriu visai neįdomi ir net nėra ką komentuoti. Čia pasirodė, netgi Lietuvos žiniasklaidoje pasirodė įvairiausių komentarų, kad neva čia kažkoks Putinas pasiuntė kažkokį signalą apie valdžios perdavimą. Mano manimu, tai yra absoliutus išsigalvojimai, niekuo nepagristi ir net apskritai tos diskusijos apie tą valdžios perdavimą yra, nu, mes patys kažką susigalvojam, po to patys komentuojam. Apie tai kalbam, nagrinėjam, tai kuo ir norim matyti, kažkur nukreipti dėmesį. Pastarę savaitę buvo toks įdomus dalykas, Jungtinės valstijos vis tik paskelbė sankcijas įmonėms susijusiams su Nord Stream 2 projektu. Šitų sankcijų įtaka ir Europos santykių su Jungtinėmis valstijomis tolesnės perspektyvos. Na tai akivaizdu, kad tai negerina santykių tarp Jungtinių valstijų ir Europos, ypač tų šalių, kurios labiausiai gali nuo tų sankcijų nukentėti, tai šiuo atveju Vokietijos, ir įtampų tikrai sukels. Bet iš kitos pusės mes turėtumėm prisiminti, kad tai tikrai ne pirmas atvejis ir lygiai toks pats turbūt susikirtimas tarp Jungtinių valstijų ir Europos yra sankcijos Iranui. Ir netgi visai neseniai Jungtinės valstijos paskelbė baudą 1,3 milijardo dolerių baudą vienam iš Prancūzijos bankų, tai yra Societe Generale, būtent susijusia ne tik tai su Irano sankcijų pažeidimu, bet ir su kitų sankcijų pažeidimu, taip kad tai nėra pirmas atvejis ir dabar vėlgi per daug sureikšminti to ir pasakyti, kad va šitos sankcijos jau bus kažkoks lūžis arba sukels naujus labai stiprius konfliktus, irgi nereikėtų. Putino pagrindinis kalbėtojas, ponas Peskovas, iš karto pakomentavo, kad sankcijos projekto nesustabdys. Tai kokia apskritai jų prasme, ar čia toks simbolinis gestas? Ne, tai tikrai nėra simbolinis gestas. Jungtinės valstijos nuosekliai laikosi savo politikos, kad tai yra visų pirma, ką prezidentas Trumpas nuolat kartoja, kad jūs čia kalbate apie Rusijos grėsmes, bet patys perkate Rusijos dujas ir panašiai. Ir ginkluojate Rusijos kariuomenę. Ir ginkluojate Rusijos kariuomenę. Tai čia yra pakankamai tiesa. O, tai yra tiesa, aš tai šitą perfrazačiau tiesą sakant ir mums patiems, kai mes perkame pavyzdžiui rusiškas dujas, aš tikrai suprantu, kad tai nėra susiję dabar su kažkokiam grėsmėm nacionaliniam saugumui, nes mes turim, turėdami terminalą, mes turime galimybę diversifikuoti, bet mes kažkaip pamirštam tai, kad tai yra pinigai, kuriais finansuojamas karas prieš mus pačius. Tai tą argumentą kartodami ir Vokietijai mes turėtumėm prisiminti tą patį ir apie save. Jeigu taip trumpai, kokį žaidimą žaidžia Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas, ragindamas gerinti santykius su Rusija? Na, trumpai čia ko gero nepavyktų, nes tai yra klausimas su labai daugybė potekščių. Tai yra pats paprasčiausias paaiškinimas, tai prezidentas Macronas nori imtis Europos lyderystės ir tada jau prasideda aiškinimai, ar tai yra būdas tiesiog šiek tiek sugriauti tą kažkokią nusistovėjusią tvarką ir tada iš to kažką naujo kurti, ar tai yra noras pabudinti iš miego, ar dar kažkas, tai yra vienas aiškinimas. Kitas aiškinimas yra irgi taip pat legitimus, tai yra pakankamai sena Prancūzijos pozicija, degol
Degolio, sakykime, ta gerai žinoma Degolio pozicija, kad tai, kas yra už Atlanto, yra mažų mažiausiai mūsų konkurentai, o tai, kas yra Europoje, tai šiuo atveju Rusija, nepaisant to, kad mes turim daugybę skirtumų, yra daugiau mūsų sąjungininkai negu konkurentai. Ir kurti tą bendrą erdvę Europoje, čia tikrai ne Emanuelis Makronas pirmas sugalvojo. Trečias dalykas yra rusiškos įtakos pačioj Prancūzijoje, kurios yra tikrai labai stiprios, verslo interesai ir visa kita, taip kad čia labai daugybė faktorių, kurių kiekvieną reiktų nagrinėti atskirai. Britams traukiantis liko dvi pagrindinės galios Europoje, Vokietija, Prancūzija, ir štai minint Berlyno sienos nugriovimo 30-metį, per vakarienę Angela Merkel pasakė Prancūzijos prezidentui, kad man nuolat tenka klijuoti podėlius, kuriuos jūs sudaužote. Kaip manote, pavyks jai tą toliau daryti, ar artimiausiu metu matysime didėjančią įtampą tarp Prancūzijos ir Vokietijos? Tiesą sakant, problema ta, kad Vokietijos ir ypač Angelos Merkel lyderystės mes tikrai nematome. Tai galima kalbėti apie tų podelių klijavimą, bet tiesą sakant, kad įvyktų kažkoks politinis procesas, kurį mes galėtume pavadinti anksčiau, sakykime, mes tikrai matėm ir Merkel lyderystę, ir Vokietijos, bent jau žymiai didesnė negu dabar. Dabar to nėra. Tai tiesą sakant, čia daugiau retorika negu reali politika. Ir savo podelių Vokietija neturi. Ačiū už pokalbį. Ačiū.